ar mes esame tos žvaigždės. Ir kaip vienas toksai daktaras Joe Dispenza sako, ar mes atsikėlę kiekvieną rytą galime save apibūdinti, kad šiandien yra ta diena ir aš jaučiuosi gerai, ir aš jaučiuosi kaip žvaigždė, aš galiu duoti pasauliui labai daug, aš galiu šviesti, dalintis per įvairiausias platformas, ar skambinti močiutėm ir sakyti, gyvenimas ir yra geras, ar tetom, ar vaikam būti inspiratoriais ir keisti jų gyvenimą, ar ne? Tai yra pats pagrindinis dalykas. Ir AIDA marketinge yra žinomas kaip 4 žingsniai, norint susikurti tam tikrą fanelę iki to pardavinio žingsnio. Kodėl aš sakau pardaviminio? Nes mes socialinėse tinkluose, būdami žvaigždėmis tuo, ko mes esame, esminis dalykas yra tai, kad jūs turite labai daug galimybių Lietuvos rinkoje parodyti, kas jūs esate. Ir vat ką tik Tomas sakė, kuo jūs esate tikri ir kuo jūs tikite, ką jūs galite nešti ir pasakoti visai auditorijai Lietuvos. Kad ir kiek, kad tai yra 2 milijonai, kaip aš sakyčiau, tai yra netgi geriau namų sienos palaiko, negu plėštis į kažkokią labai plačią rinką, kaip Jungtinė karalystė ar Amerika, ir sakyti, aš bandysiu užkariauti tenais. Intras susidomėjimas, tai būtent tomis tematikomis, ką jau jūs būtent šnekat ir galite sudominti savo klausytoją, ar ne, ką jisai norėtų girdėti, arba ta tema gali būti ant didelės bangos trendas, ar ne. Ir žmogus tuo metu, ką daro, jisai beieškodamas tos informacijos, ar tai Facebook'e, ar Instagram'e, ar TikTok'e, ar YouTube'e, ar kitose platformose, jis automatiškai pagal algoritmą pradeda jo turinį rodyti jum. Ką jūs darote ir ką jūs galite duoti, jie spaudžia veiksmo mygtuką pirkti. Tai yra svarbiausi 4 žingsniai, norint išsifiltruoti savo auditoriją. Ir viena paslaptis, ką norėjau pasakyti dar su visais šitais socialiniais tinklais, kad tik tokias, jeigu žinote, o jeigu ir nežinote, tai tik tai dar geriau, kad vyksta turinio monetizavimas. Tai reiškia, jeigu jūs kuriate turinį, jūs galite patekti į kūrėjų fondą. Ir tas fondas jums per 100 tūkstančių, per 1000 peržiūrų išmoka po kelis centus.